partneris nesidalina atsakomybėmis. Ką daryti? Atrodo, kad visi namų kampai ant tavo vienos pečių. Tavo partneris, kuris tu galvoji, bus tau ramstis, su kuriuo gyvensite partnerystė, galiausiai nieko pats nedaro. Turi prašyti, rodyti, sakyti, nes kitaip nieko nebus. Ir galiausiai, kai jisai ir padaro, tau vis tiek tai netinka ir nepatinka. Šitą atsakomybę už visus ir iš viską tiesiog varo iš proto, jautiesi pervargus, nelaiminga, pikta, nusivylusi, įsitempusi. O kas nutiktų, jeigu santykiams nustotum būti mama? Kas nutiktų, jeigu vieną dieną leistum savo pailsėti? Kas nutiktų, jeigu leistum prisiminti, kad tu esi moteris, kuri turi savo jausmus, norus, poreikius? Tempdama viską ant savo vienos pečių, kenki ne tik savo ir savo santykiams, bet ir neleidi vyrui būti vyru, o savo santykėje būti moterimi, o ne mama. Nori vėl jausti ramybę, džiaugsmą, gyventi lengvume ir meilėje? Atsisuk į save, išgirsk savo tikruosius poreikius. Nežinai, galbūt nuo ko pradėti, o galbūt kažką bandei, bet niekas neveikia. Užsiregistruok nemokamam 30 minučių pažintiniam pokalbiui ir aš tau papasakosiu apie galimybės, kaip išeiti iš šių būsenų ir gyventi gyvenimą ne iš sunkumo, o iš moteriško lengvumo.